Man labai patiko, kad buvo puslapis po puslapio verčiamos mylimos vaikystės knygos. Nors viskas nupiešta, bet norisi atkeliauti ir pamatyti tą pasaulį. Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija bei Tadas Blinda Pradžia prodiuseris pristato pirmąjį lietuvišką vaidybinį animacinį filmą visai šeimai Gustavo nuotykiai. Jau kinuose. Partneriai tavo vaikas ir Radio Centras.